Sveiki atvykę į Laikyk Kardaną. Ramūno Navardausko tauriai varžybas apžvelgti. Tai 45 km buvo pasakyta, kad bus važiuoti. Čia labai svarbus momentas. Čia matome savo ištikimus fanus, kurie atvyko pasižiūrėti netolimiausiose keliaudami. Susirinko dalyvių tikrai nedaug, apie 20 kelis. Reikėtų pasižiūrėti, bet kai tie, kas netvyko, šiek tiek nusivil turėtų plento dalyviai. Aišku, buvo labai daug varžybų savaitgalį. Ir Trakuose triatlonas vyko, ir Lapiuose MTB. Ir čia buvo 30, 40 ir daugiau metų varžybos padarytos. Prieš tai važiavo jaunimas daras, kaip pamenu. Nu ir ką, startas duotas. Važiuojam į pirmą ratą apšilimo. Ne apšilimo, jau varžybos. Aš vadinu jį apšilimo, bet tokiose varžybose tai būna kartais labai pats sunkiausias vienas ratas. Tai pažiūrėkim, čia dabar matysis labai gražiai, kaip vienas dalyvių, nežinau, trasos ir nuskui dešinę. Tai tikrai sukėlė grupėje juoko, ačiū Dievui, nieko neišvertė. Tiesiog nusuko ne ten, kur norėjo. Tiesiog kur tasai jau, policijos mašinas nematė, tai šiek tiek trasą būtų gerai žinoti, bet nieko tokio pasakyti. Visko pasitaiko visiems. Čia tokia atlaidi, galima sakyti, klaida. Neišvertė nieko, tiesiog pasijokėm, nu ką, ramiai važiuojam į pirmą ratą. Trasa pati man asmeniškai labai patiko, nes toks tarpinis variantas tarp tikrų plento varžybų, kur yra didelis ratas, kaip plento taurėje, 20-40 km kažkiek tas ratas didelis, posūkių, kur tikrai yra ten tarkim 5 per pilną ratą, ar daugiau šiek tiek, o čia per 3,5 km yra 1, 2, 3, 4, 6 kažkokių posūkiai. Tai tikrai yra vietos ir kur padirbėti, ir kur posūkiuose truputį išimti geriau. Čia, tarkim, asfalto, kur mes dabar važiuojame, tai matome, kad praščiausiai kerpo, įvažiavau į posūkį pirmas, tiesiog galvoju, gal kažkas norės aplenkti, pirmam įvažiuoti visą laiką saugiau. Nu ir čia po truputį vėlagaus vėlovo, matote, išvažiuojam. Ir Marius Zaleskis, vienas iš planuotų, kad jisai pabėgs, aš tikrai planavau ir vat, matome Lekausko Paulių, tai aš tikėjau, kad jie du gali ir nuvažiuos kažkur, nu, o kaip bus, tai pamatysim toliau. Mūsų už komandos Impulse Racing Team buvo 5, tai pakankamai skaitlinga, jeigu 25 dalyviai. Iš Vėlagaus Tvėlomos, beros 4, jeigu gerai atmintis praneša. Ir dabar ką, toks lengvas užtempimas. Ir tiesiog važiuojame tą pirmojo ratą. Toks, galima sakyti, atsargus, apžvalginis pirmas ratas, nes dažnai būna tokiam kaip kriterijumą. Pavadinkim tai šiek tiek kriterijumų, nes mažas pakankamai ratas, daug posūkių, tai galima pavadinti kriterijumų. Būna pirmas ratas tikrai labai sunkus, todėl apšilimą reikėjo padaryti, nors kaip karšto, tai va, tai ir va, kolega Šimpulso Vidmantas jau dar net atsistoja truputį, bet posūkius jis pasakė, minėjo, kad truputį dar baiminasi išimti, tai sakau, reikia man truputį jam padėti drąsos įgauti. Čia matome Dainių Simonavičių, ten ir va, tas kolega. Net ten visukės grįžo į mūsų grupę, tai viskas ok, susiradom ir toliau galime varžybose dalyvauti. Tai, nu ką matome, truputį Zaleckis atsuko, kas įsis, tai aišku, Lekauskas ir mūsų bando vyti Saudrius Skinkys, Dainį šoką ratą, tai kaip galima sakyti, pagal reitingą plento taurės, tai pirmas divizionas ir bando gauti pirmą divizioną. Tas posūkis man labai patiko, iš pradžio aš jau bijojau kažkiek, kad truputį tas kaldelis buvo, bet čia tikrai galima buvo daug greičiau jį išiminėti ir galima sakyti, aš maksimaliai jau neišimėjau niekada. Čia smagus toks kaip nusileidimas lengvas, čia neblogą greitį pagauname ir jau keliaujam link pirmo rato pabaigos. Toks kilometras gal liekam šitoje vietoje ir surinkame tuos, kurie bandė pabėgti, bet Zaleckis tiesiog parodė savo galę.
Ir pirmasis šiek tiek nuvažiavome pasidemonstruoti, pavadinkime taip. Aš tai tikrai žinau, kad tai yra labai pavojingas žmogus ir jis tai vienas gali visas varžybas, kai 45 km tikrai gali vienas ir nuvažiuoti, tai žinau, kad reikės ką susirinkti, reikės padirbėti. Ir aišku, Paulius Galekauskas bus tas pirmas garvežys, kuris tai ir darys, tai man atrodo, tai jie dabar daro, Paulius. Ten pertraukė visus, kad Marius Zaleskis nepabėgtų, pripažiūrėjom pirmajame rate. Tai matome pirmą kartą finišo tiesę, šiek tiek gal pavojinga būtų, jeigu čia būtų lopšimtų dalyvių, bet kai tik dalyvių, tai čia labai gera ir saugi trasa. Šiaip iš tikrųjų, ką norėčiau pagirti, tai organizatoriai, nu tikrai, pasirūpinęs trasos saugumu, mūsų Ramūnu Navardasku kalbėjom, kad kažkada buvo aštresnė trasa, kitokia, prasme, tokiais aštresnės posūkiais, tai būdavo daug vertimo, o šita trasa tikrai visi posūkiai daugmaž saugus, nėra labai labai kažkokie aštrus ir virtimų nebuvo nei vieno, tikrai, kaip pamenu. Netgi tokių situacijų, kad ten labai kažkokių nebuvo, ko tikrai pravažybos pasitarpo, ten to važybos. Nu ir ką, čia žinau, kad Paulius vienas tikrai nesugaudys visų ir jam turėtų, nes norėtų visus sugaudyti, tai ką, bandysim jam padėti ir sugaudyti tą Marių Zaleskį, pirmąjį pabaigimą jo. Vidmantas, kas laikai eina darbuotis ir stebėti, kas vyksta. Repšys Rolandas, 52 numeris, irgi, jau kaip pasakyti, tiek važinėjom varžybos, tai vieni kitus puikiausiai žinome, čia tokia gausi labai selective, kaip čia įsireikšti net lietuviškai, labai plentą mylintys dalyviai, pavadinkim taip. Vidmantas traukia, tai sakau, ką reikia ir man išėjti ir padirbėti ir nebūti tuo tinginiautoju ant rato sėdinčio. Čia vairą laikau tikrai stabiliai, nors taip gal iš pirmo vaizdo ir netrodo, bet pagal UCI taisyklės viskas čia yra, taip jis reiškia. Padirbėjom gaila, aišku, čia nėra tų visų parametrų, koks čia greitis, koks čia mano pulsas, bet čia pamita zona ir aštru. Nu ir ką, stiprus vyras Leliakauskas toliau irgi jungiasi ir dirba, kad susigaudyt mūsų papirmąjį pabaigimą Marių Zaleskį. Rolandas tikrai žinau, kad neis dirbti, garantuoju, tai aš čia pasidėsiu ant rato, pažiūrėsiu, kiek ilgai čia Paulius trauks, bet jis aišku, jis gali garvežys ilgai traukti ir stabiliai turi daug jėgos, turi daug ištvermės. Nu ką, Zaleskį net nesimato iš tikrųjų. Bent jau dabar vaizdu medžiagoje, bet čia jis buvo 15 sekundžių gal pabėgęs, 20 max. Nu ką, nejaugi jau taip ir bus, galvoju, kad ką mes vėsimės visas varžybas Zaleskį. Mariu. Todėl tikrai bandysim Paulių padėti, kad nebūtų visai vienas visų gražys. Ir susirinkinėsim, kaip pasakiau, Rolandas tikrai neįsipa į darbą, o čia parodo kvapytis berods, kad sukam virtuškę, bet iš truputį per stipriai nulikai į priekį ir niks čia neusėdo, tai mūsų komandžiokai išlikė į priekį. Ką mūsų penki, tai galim kažkaip truputį komandiškai padirbėti, bet dar kol kas čia nesusidirbome, nesustojame, Danius pruktai. Rolandas, aišku, sėdė ant rato, kad su galimybė nuvažiuoti va, su tais greitesniais. Aš čia per daug nepersistengiu ir ką, turim komandžiokų ir čia manau, kad niekur nenuvažiuos, nes yra pas mus dar grupėje Paulius Lėkauskas, kuris tikrai gali daug stipriau nuvažiuoti čia su jais. Nors tas labilietis man nebuvo žinomas, bet tikrai iš patirties matosi gerai važiuojantis dalyvis. Dainis truktelio, Dainis turi irgi tą pusę kilo gali patraukti, bet indėjams
vis tiek užgęsta ta gyvybė, pavadinkim. Negali traukti 50 kažkelių visą ratą. Tai... Na, man dabar klaipėdėtis užtraukia tokie užtraukimai, tokie... Vieno dūmo nepriduoda. Bet viskas gerai, čia antras ratas. Čia reikia paskaičiuoti man roklius, iš kur turintam čia ratą esame. Nes labai susimaišys čia tie ratai. 10 varžybų minutė. Na, ir jau čia taip tikrai neliūdėm. Nes ne ką, tai jis tikrai nešalta. Jis tikrai gaila, kad tiek varžybų daug buvo ir su Ramūnu šnekėjom, kad gal kitais metais padės laikyti kardaną, bet truputį pareklamuoti, padės kiti truputį pareklamuoti, nes tikrai varžybos fainos, trasa fainas, saugumas max. Ant kiekvienos, čia neperės, galima taip įsireikšti, po savanorį, po šaulį, ten nežinau, patikslintų, aišku, Ramūnas, kas ten buvo, bet tikrai daug uždaryta trasa, niekas neįvažiuoja, čia nematėm, kažkams įvažiuoti. Tikrai saugumas max 10 balų čia už trasą, už saugumą ir tokiem mėgėjim pasivažinėti, pasigalinėti šitą trasą vienas malumas, tik tai sakau. Vintis mesas gaila, kad nesusirinko daug dalyvių, bet kitais metais pabandysim pradėti Ramūnui su jų surinkti daugiau, nes irgi visiems patiko pasigalinėti ir kas ten šauna, vėl gaus, tai šaudė, neskys šauna. Bando ką pabėgti, nes šiandien atėjo su pagreičiu, toks truputį mažas kalniukas, tai iš galo su pagreičiu atėjus, tai labai gerai atsistojus galima truktinti grupę. Ir tai ir vyksta. Bet tas greitai, aišku, pasibaigė, nes visi su patirtim, visi neleis čia per daug kažkam nuvažiuoti. Jau norint nuvažiuoti, jau tikrai reikės įdėti nemažai pastangų, tiesiog truputį 10 sekundžių sprintuko tikrai neužteks to padaryti. Tokie posūkiai man asmeniškai labai patinka, vat kaip šis, kur gali tikrai įvažiuoti gerai, nebijai jeigu. Dainis, va, kaip šauna, atrodo, kaip elektros gavęs, nes galvoju tarpelis ir jau čia... Pakankamai rizikinga. Tas pabėgimas susiformuos, aš tai sėdžiu po man džiokiu ant rato. Per daug nestresuoju, nors čia saldu darosi vis tiek. Žinau, kad ilgai tai netrauks, tas ir nevyks, nes tai yra vis tiek. Mes esam B lygos važiuotojai. Čia kas 15-20 sekundžių ir viskas nurims ir susirinks. Ir man atrodo, numatome jau Zaleskį. Jeigu galite, matau, bet žinau, kad mes jį susirinksim. Kažkurio momentu. Šitą vietą tokia pakankamai irgi vėjuota, atviresnė, truputį čia reikia padirbėti, bet visoje trasoje iš tikrųjų reikia padirbėti, nes ką mūsų vidinis greitis gavosi 40 su trupučiu. Nugalėtojo Mario Zaleskio ir Pauliaus ten virš 43 berods. Tai tikrai, kaip mums, kaip B lygos važiuotėm, tai tikrai toks, galima sakyti, standartinis 40 greitis, nu, tikrai reikia įdėti, kaip tokia nedėlė grupė, kad tas vidutinis toks ir būtų. Bet ar nedėlė vidutinio važiavom, o tiesiog, kaip kolega sako, kontroliuoti varžybas, nes jūsų 5 iš kiek šią padalyvą dar kartą pažiūrėsim. 20. Ok. 20 dalyvių, vieną diskvalifikavo. 21 dalyvis. Tai, ką aš galiu pasakyti. Iš 21 dalyvių, 5, yra, aišku, nemažai, labai daug, netgi sakyčiau. Velo Ghost, Veloma, kiek čia turi? 4. Tai irgi nemažai. 46 Velo Ghost, Veloma. Tikrai, kad man ar nebus susimaišę. Čia tik numeriai šiek tiek, bet anyway, jis 5 yra daug, bet mes visą esam daug maž panašaus lygio, B lygio skaitikų nuvažiuotojai. O du akivaizdus lyderiai, mano galva, prieš net pristatą buvo, tai Marius Zaleskis, kaip ir minėjau, Paulius Lenikauskas, kurie pirmam divizione tikrai čia gali mus pataškyti.
Meskys veteranas, tikrai iš patirties daug važiavęs. Taip patiko, kaip jis važiavo šitas lenktynės, šaudė, atakavo. Kaip čia, jeigu kas pirmą kartą klausant šaudė, tai ką, tai ataka dar. Nerimo niekada jisai, kad ramiai važiuotų. Kam čia ramiai važinėti? Antai va, Marius Zalecki, Šilalės, buvęs pro, aš kažkada vis irgi prieš jį esu važiavęs. Tai žinau, kad tikrai turi patirties, turi ištvermės, tai tikrai čia dar nebus jo paskutinė ataka, tikrai žinau, kad jisai tai darys, bet nesiruošiau aš jo čia saugoti, nes tikrai man nėra ten po su juo į ataką šaut, nes jis mane finalę išpurvytų. Mano tikslas yra tiesiog su visą bandą atvažiuoti ir pavadyti ten sprintuko, sprintę laimę. Ką, prasukome dar vieną ratą. Pats skaičių pamečiau, esam 15 minutės. Kai šitas ratas įveikimas approximately. Dar strau pasitikrinti, kad trečias ratas bus vienas iš greitesnių. Tai vienas iš tų ratų ir bus šis. Mano asmenis. Buvo estų berods įmonė čia laikas matavo. Tai tikrai laiko matavimo. Viskas gerai buvo ir ką vėl matome, vėl agos tvaloma. Šaudo irgi, tai kas irgi malonu matyti. O čia paskas Arūnas, aišku, apsimeta, kad važiuoja, kad vysis, čia dar padėtis bet atsvienas šauno. Tai, aišku, matom, čia per daug toli niekur nenuvažiavo. Ir Audris, kolegas Minkys, jau įdomu biškai kalė, mokė. Bet čia nieko tokio ir aš tai žinau, kad tikrai mes čia sugausim ypač, kai dar pas mus grupė yra. O Zeleckis po dešinį matom, apangariškė. Čia niekur jie nenuvažiuos, aš dėl to kažkaip labai ramu. Posūkių gailinį. Nu ir čia standartiškai po posūkių šiek tiek trafinė. Bet va, ir Marius Zaleskis dabar su Audrius Kinkys vantą. Manau, truktelėjo, Zaleskis paskui ir jis įsisuka greitis ir įsisuka patraukimas ir ten tu tą mažą pabėgimą susirinksim. Tikrai patinkamas šis formatas. Nėra jis labai ramus, bet nėra ir kriterijumas aplink Seimo rūmus, kur yra kaip ir poskiriu, ten mažiau nei kilometras ratas. Bet čia toks, kaip pasakyti, labai geras variantas. Ir yra ir kur pavažiuoti, ir kur poskiriu palakstyti, o nes Kinskiai sakau. Ir vėl šauna, nerimsta, jis yra veteranas. Atrodo, mes šnekėjom su kolegu. Nu, šiandien buvo kažko užvalgęs ir tikrai šaudo, tai grįžta į formą, nes traumą turėjo anksčiau pasakyti. Tai jautėsi, kad jisai nerimsta ir nori pabėgti į atryvą, tai kas yra sveikina. Dar reikia man iš jo pasimokinti, kaip pakandžiausi šaudai tos pabėgimus. Posūkis, mano mėgstamas, nu ir čia dabar ką, vėl atsuksim. Ir jau čia šitų momentų pasidarys man tikrai labai saldu. Ir gerai pamenu, kad būtent šitam rete. Tikrai, kad buvo saldu, galvoju, kam čia man to reikia, ar čia. Aš tikrai noriu čia lakstyti tą vasaros karštą sekmadienį, bet žinai, 10 sekundžių, kad praeis ir vėl šiek tiek atleis. Nu, bet žinau, kad va, dabar vidmo tas mūsų komandų draugus užtraukė ir ką važiuojame mes į priekį šiek tiek. Padirbėti ir susirinkti visus, kas čia nuvažiavo šiek tiek į priekį. Mes kai jis dairius, jis labai patyręs, protingas, tai niekur nereikalingai neikvoja tų savo energijų, bet atsakau, labai smagu, kai jis taip šaudo ir padaro žyvas aktyvesnės. Čia sakau, pabandysiu pirmas įveiktą posūkį, kaip čia eisės. Dargi pasirodo, kad galima dar greičiau įvažiuoti į tai. Pabėgimas šiek tiek matosi, man atrodo, gal jūs matysite ten yra, bet skaitą du nuvažiavę. Nu ir kas, sustatau čia savo komandą.
vėjas ant baltos linijos, kad ne per daug užimtų, ir truputį pasukam virtuškę. Kažkiek jau išmokom čia, nepykit, jeigu kad ir klaidų darom daug, bet suprasit, kai kurie yra važiuotojai kaip pirmus metus plentę, tai jiems dar reikia daug išmokti. Ir vat atvažiuoja 46 numeris. Ir jis mums laiko virtuškę gadino. Ir va vėl tas pats. Čia dar biškį man rūštų buvo, galvoju, nu gal jisai eis, bet matau, kad jis neina į priekį, tai per šoną ir toliau savo virtuškę kad ir sukti. Ir važiuot. Gaudyti to, kas pabėgė. Ir kolega irgi neleidžia sustoti virtuškį. Tai tikrai truputį išmokė, truputį stengiamės, aišku, tų klaidų dar neišvengiamai yra. Atvarom neskys, tai tikrai žinau, kad neskys patrauks, vat ir matosi, kad dar dės net nuo savęs, kaip pasakyti, 14 vatų. Ok, šeštą galima panaudoti kaip ratą. Iššoko aš ant jo ratų šiek tiek. Ir pasidėsim. Ignas Ramanauskas, nu, bent jau taip pagal protokolą 46, tai pasitikėkim protokolą, vėl gaustų vėlomą. Nu keisti, nežinau. Reiks paklausti, ar tikrai čia vėl gaus vėlomo narys, nes apranga netokia. Nu, tie mes kaip nori, kad daugiau darbo būtų, bet 46 aško nedirbs. Aš čia bandau biškį pareidėti. Tai svarbu, kad 46 niekada nedirbs, bet vis laik sėdės ir norės kažkur nuvažiuoti į atryvą, į pabėgimą su kitais. Ką mano kolega vėl išvaro ir bandom toliau sėkmingai vytis, pasidarbuoti. Bet aš truputį toks galvoju, darbuojamės, bet dar grupiai sėdi Paulius, Lelekauskas, Maris Zaleskis, kiti taip toks, kaip pasakyti, nu, pavojingas tas mūsų čia darbas, galima taip pasakyti, nes tikrai tai yra daug stiprus, labai stiprus pirmo dizaino važiuotojų, kurie dabar nusikrapšto ir savo smagiai grupiai sėdi. Ir bet kada gali šauti ataką, kad tik mes truputį nustosim dirbti, bet kada tik. Tokia rizika, manau, pasąmonės laiką buvo. Ir galvoju, ar kada čia jie truputį. Nu ką, bet mes toliau savo dirbam ir bandom susirinkti tą pabėgimą. Kiekvienos varžybos yra gera pamoka. Geriausios pamokos yra varžybose. Skaisykloje mes Kaune irgi gaunam gerų pamokų iš vietinių A diviziono, pavadinkim, pirmo diviziono važiuotojų. Čia irgi yra geras pamokas, kaip padirbėti penkiesi, kaip nepaleisi tų pabėgimo. Nu ir va, vėl 46, atsvažiuoja, nu jis tikrai vėl nedirbs. Na, Marius Zaleckis, vat, spavau, reikia atsargiau, matau, čia paskui, nes jis žino, kad irgi reikia leikti, jau man jau atsargiau. Kaip sakiau, ne? Gali bet kada, taip truktelti, kad jeigu susigas čia atiduosi, dirbdamas po priekį, tai gali lengvai atsidurti ant iškritimo ribos iš varžymo. Bet nieko mes šiandien taip jau maks ir netidėjom, bet sėkmingai užsėdom visi ant ratą. Kiek čia tas ratas, kai pažiūrėsim minučių, tai aš čia 5 minutės lygiai, 5.02. Mums ratas trunka. Tai jau mes esame ketvirtajame rate. Jeigu gerai skaičiuoju čia, kurie pačiam metu sumaišykai čia ratų važiuojant. Ir tas labai svarbu, iš tikrųjų, tą ratų skaičių sekti ir labai svarbu, kad pranešėjai ten paneštų, kai ratų liko ir tas nedėlės matyti, nes, nu, tikrai, kai yra teks reakcija, žiūrėti, visi susikaidavo. Čia kažką Marius Zaleskis naujoja, nežinau, tai ką. Bet jisai dar grupėje, tai dar pasakyti, reiškia, mes esam su lyderiu. Pagalvosiu, kodėl taip aukštinu, nes nu, esu matęs, kaip važiuoja pirmą divizioną, turbūt visi matė rezultatus, kad domėsi mūsų vietinės važiavimais, tai Marius Zaleskis tikrai čia su patirtim gali bet kada šauti patakėlę ir mes tik galėsim pamažu
Kaip suprantu, dar atlyvas gyvas, dar ten yra važiuojantis žmogus. Tai Arūnas, Arūnis, kaip sako, jie žmona. Arūnis dar čia pastabdo, todėl čia dėl to Zaleskis nuėjo. Nu ir ką, man čia truputį užsirūkno, aš galvoju, bet truputį atsigauti reikėjo ir truputį pasidėti, ir ponas Repšys jau užkanda kažką, kėlė pagal kokį šalmą. Aš čia šiandien stengiausi gerti, nes man tai čia per tokį karštį visą laiką reikia gerti, vis tik norisi gerti. Ir reikia, ir norisi. Tai aš asmeniškai gal per kiekčią valandą varžybos, kokią valandą, 5:10. Tai 2:00 semkės vandens ir išgėriau, ir išlaiščiau ant galvos. O kai gal vieną išgėriau, vieną išlaiščiau, tai pavadinti. Nes man vidurėm žmogui reikia daug skysčių. Ir dar pagalinti šiek tiek savo karštą makufelį. Nu, įveikiam. Pamanykim paskaičiuoti, tai kur ne tik penktą ratą, tai panašu, kad įveikiam. Jo, panašu, kad įveikiam penktą ratą. Nu, lentelį matosi čia, nu, laikomu tai šitą lentelį, bet... O, dieve, padėk, ten tikrai nematom, kai atvažiuojant 40 ir daugiau tas lentelis, tai... Nu, o kažkokį reikėtų sprendimą kitokį padaryti, matytume, dar ypač kai mes mėgėjai, tai ten užpiltom akim, tai gal kad garsas tai turėtų būti gal garsinis geriau, 4 ratai, liko ten 10 ratų, liko 10 ratų, tai aiškesnį tikrai. Anyhow, čia va tas į kalniuką lengvai, dabar šiek tiek ramiau, kas matom, matyvas, kad čia va turėjo priekį, bet šauna Arūnis. Čia Pauskas ir nusivežas Marius Zaleckį. Marius Zaleckį. Ir aš čia galvoju, pavojinga, reikia šauti. Ir toks dėjo, ir šauti reikia, ir nori. Ir žinai, kad reikia šauti, matai, va, akivai. Žinau, kad reikia, nu, okei, okay, nepaleis, bet nelabai norėjau čia šauti, tiesiog gal net nebuvo iš ko, bet reikia, žinau, kad visai padidinti greitį. Nes Marius Zaleckis nuvažiavo į priekį. Ir jeigu gerai pamenu dar, turbūt aš praleidau čia epizodą. Paulius Ledekauskas dabar jau yra priekyje. Ir tai yra labai pavojinga, nes Marius Zaleckis ten ramiai kartu susijungs. Tai atrodo, čia netoli, tai labai greičiau smidot, bet čia dabar truputį pridedu jėgų. O Vidmantas atlėkė. Ką, bandom vytis. Impuls. Treniruojamės, mokinamės ir bandom vytis. Vidmantas yra galingas, gali čia atsuk, bet yra ir galingesnių. Karlis prilikė, nu ir ką, bandysim nepaleisti to atryvo, dirbti nuo širdžiai, kaip ir komanda, kad ir turėtų dirbti. Nu tikrai atrodo čia, kaip ten sako, nemoku rusiškai, tai rūkai pada, ne, prieš 100 metrų, net nėra, tai 100 metrų. 25 metrai ir pavojingai susijungia, gal pavyks įdėti va, video iš Čepausko žmonos nufilmuoto, kaip jie. Trise, tai yra Marius Zaleckis, Paulius Ledekauskas, va ten jie susijungia ir kaip tik nu ant to posūkio bus ir nufilmavus, tai čia parodo tas labai labai pavojingas tas pabėgimas, nes du pirmo diviziono dalyviai, Arūnas Čepauskas, pažįstamas mūsų draugas, tai o, čia matosi jau jie trys ir nuvažiavo ir čia jau reikia mums padirbėti iš pėties, jo, čia matys yra. Arūno žmona filmuoti, gal pavyks įdėti video iš jos telefono nufilmuotą, gal ir ne, pažiūrėsim. Nu ir ką, čia nėra kur mums trauktis, mums čia reikia dirbti. Dainius Simonavičius irgi truktelį, Audris laikosi, nes tikrai pavojingumas rimtas ir ten trys vyriukai gali atmojuoti nu, visai grupiai. Na ir va čia su Vidmantu šnekėjom, aš tą vietą irgi buvo labai labai sunku, nuo tarpo prasileidu tokį. Na ir tie tarpai, kaip ir žino, plente niekur nieko gero nepriveda. Čia galvoju Vidmą, dar pasižiūriu, kiek čia atlipo, kad Vidmą turi galingas yra dais, tikrai kito ir uždarys tą tarpą, bet kaip ir pas man jis sakė, čia buvo fainiai, smagiai kabutėse rūkšna. Na ir man čia nebuvo. Linksma, ant to rato net pasidėti.
posūkiukas ir tas mūsų atryvas, ką, nėra taip toli, ne, matosi, 15 čia sekundžių kažkur. Vidmai gesta žvakės su Valkyjoj. Bet čia tokia nuokalinė, matau, biškai pasiskaitė ta grupė, bet čia viskas bus gerai. Rolandas čia Repšys niekur šiandien nenuliks. Jisai to nedarys, tiesiog pavažiuos ir atleis, manau, tikrai pamatęs, kad ten ratą jiems atsisėdus žmonės. Čia miškai užsirūštino komandžiokai. Nu, bet ką, neatleidžiam, nes rimtas pabaigimas, nėra čia ko ateidinėti. Kaip sakau, ten buvo dviejų rūštų dar, dabar čia pat taip pačiai rūštų. Bet vėl kaip vėl, ir vėl pasibaigė, ir ką, kas visis neskys biškai, bet dar truputį nenuilsintis veteranų. Bet jau mes čia prasileidę, kaip pamanu gerai, jeigu girdėjausi, tai buvo 15 sekundžių čia dabar kertant starto finišo tiesėje. 15 sekundžių nedaug, bet kai žinai, kad tai yra pirmas divizionas, du žmonės iš pirmo, Arūnas iš šiaip gerai galintis pavažiuoti normaliai, ypač 3 žmonės, tarniai gali dirbti ir tikrai čia yra pavojingas. Ir kaip pamatysim, tai yra finalinis pabaigimas, kurio jau mums nepavyks čia niekaip susigražinti ir susiparsiirti ir iki jų. Mes kai dar traukėm, tikrai nenorėjo čia seniai rimti. Ir va, kiem šeštas irgi atleidžia, o, nes mažiau nėra čia kovytis, nu, o jie šiek tiek matosi, man vis dar reikia čia kas 25 sekundžių. Man čia pačiam jau irgi rūštų buvo, bet va, Vilinauskas šauna vietą progą pamatęs. Vilmis, Vilmantas. Iš patirties, čia yra, aš labai geras momentas pervažiuoti pasirimtus vyriokus. Bet rimti vyriokai ten dirba, aš taip pat būčiau jau nedrįsęs taip šaut. Nes tiesiog būčiau nugesęs už 10 sekundžių ir būčiau nepervažiuojęs, tiesiog buvo padėlis atstumą. Bet Vilmantas šauna ir kaip paskui kalbėjome, jam parako užteks tik taip pusėje ratą, kai būtų pamatysim. Čia gal spoiler alert. Aš ir veteraną pamatėme savo žydrusius ekranuose po kairį, kuris ir tikriausiai laikėsi, nes kai būtų 21 žmogus, tikrai nėra daug, bet 20 kartais ir lengviau išlaikyti nei čempionų, nes tų tarpų neuždinė, bet kartais per sunku, nes jeigu būni paskutinį ratą, turi labai įsikibęs į tą paskutinį ratą, kad neatleisti ir nepalaidyti savo varžybų. Nu ką, dabar dar nušovė žmonių. Vilmantas Vilinauskas ten su klaipėdiečiu. 2 ar 3 gaunasi, nu čia kažkaip nebe linksma mūsų kaime. Tai kaip pamenu, kad reiks paraginti, mums kad reikia vėti priekį. Ir aš ką, mūsų keturi Audris pusiau pasprintavo, pusiau užtraukė, turi irgi Audris jėgų. Na, čia truputį rūkštą, tai aš galiu ir pas Rolandą dratą susisėsti. Tikrai aš čia kol kas nenorėjau labai planuoti lėkti į tą smaigalį darbuoti. Bet jau ką, turim pusę varžybų, bet dar Vilinauskas pabėgo Vilmantas. Dar jis matosi čia ekranuose ir kaip žinom šitose varžybose. Tik porą posūkių nebematysim, prarasim motivaciją, nebedirbsim. Ir tada galim palaidot savo bet kokius čia šansus, gal kažkokį prizinį vietą važiuoti, gal kažkokį aplamai vietų, nes jeigu ten 2-3 nuvažiavo Zaleckis, ten Marius, Paulius, Delikasas ir Arūnas Čepauskas, 3 ir dar čia Vilmantas dar su kažkuo, ir kai jau 5-6 žmonės, nu tai jau čia tikrai ne fainai, tada ką reikia darbuotis, nes pusė varžybų jau mes jau įveikėme, rūkšto nelinksime čia visiems, bet reikia kapoti, man atrodo, mes jis vėl nenalysantis priekį dar užvedinėjo. Nu ir žiūri netikėtai, Arūnas grįžta į mūsų grupę, sakė, buvo jam nelabai linksmo.
Ta prasme, kad jį išpurti į pirmą diviziją, tai Lelekauskas ir Zaleckis. Tai sėkmingai būtų, manau, ir mane išpurti, nes nu, ten tikrai stiprus vyrai ir antratų, tai sakykime, kad susirinkime ir šitą žmogų iš Klaipėdos Baros, bet dar Vėlinauskas ir su kažkuo dar turbūt kažkaip pabėgimo, man atrodo, dar likę jie. Visą, kaip pamenu. 2-2 dabar gaunasi kad pabėgimą, bet matosi mūsų kranas, čia ne pirmasis. Bet sakau, ką reikia nemėgoti ir važiuoti į priekį. Susigaudyti, susirinkti šitus pabėgimą irgi varovant vidurio. Taip pilnai tol pločio užtektų mūsų vartuškėje, o iki tik jau man nebėda pasakyti kitus. Bet pat savo komandą palikti vietos ir padirbėti iš širdies. O čia prie zašonų biškiai ir man tas nepatenka, bet turbūt atėjo tiesiog padirbėti. Na, gerai. Komandiškai reikia mokintis, reikia darbuotis. Penkiesi visgi esam. Sakau, 48, kad nelystų, vis ten kažkur lendavo vėl. 46, žinau, kad jisai ten lystų, todėl traukiu greičiau, kad nelystų ir ne. Nedisturbintų, nesumaišytų mūsų darbo. Nes, nu, kaip ir taisyklė tokia yra, tai nėra šitai, kiek atsimenu. Kad, kaip matai, jeigu 5 žmonės dirba, ypač 8 pačios komandos, ar ten 6, sėdėk ant to 8 numerį ir to užuovėjo, leisk jiems dirbti, o ne disturbing tos darbo. Nu, nebent jisai, vat, nori, kad Vilinauskas tapo pasveikti ir mes, kad jo nepavytume. Šitas išlaipinos irgi, vat, normaliai nori padirbėti, bet mes matome, kad o čia jie prie pat ir kaip ir pasivysime. Ir tos mūsų komandėlės, kaip sakyt, šiek tiek užteks tam B lygiui. Bet Paulius Lelekauskas ir Marius Zaleckis parsigražinti jau reikėtų darbo su 45 AVG. Nu, kur mes tiesiog dar per... kaip ten pasikėčiai sakytų, per... šūdžiai per myžnę. Šiek tiek. Nu, dar reikia košės pakapoti, kad kem 5 AVG išsitikėti tą pačią vertuškę. Ventų posūkių 5-ėse. Nu, ir dar vis tiek, aišku, disturbino ir kiti komandos. Kito komandos. Šis 57 numeris. O, pažiūrėjom, kas čia per žmogus. Tikrai irgi normaliai darbavosi. O, Latvijas. Čikstė Kasparas iš Dobelės. Iš Klaipėdos atsiprašau, čia vis Klaipėdai pamatau, nepažįstamą žmogį, sakau, o čia iš Klaipėdos. Latvijas, tai va, smagu. Tratotinis nevaržybose dalyvavau. Tai smagu, kad irgi. Iš Latvijos atvažiavo žmogus per sporto. Pasigalinėti su vyrais gėlą, kaip ir minėjau. Dalyvų nebuvo per kraštus, nebuvo 121, nedaug. Va 30 vakiam, vapam ir va šiandien vienas dalykis barat. Nu, bet tikrai fainas varžybos, oras nuostabus, prasa, na, sakyčiau, dėlį. Čia, kad tos yra tokių šaulinių kažkokių, tai čia, nu, tikrai visų neišlygins Lietuvos šaulinių, kad padarys tik, tai irgi vėl išvedu padirbėt, nors jau mes susirinkom, bet dar viltis. Durį motiną, tėvas tėl alta, kažkoks ten tos posakas medinis yra. Tai dar mūsų ta viltis yra sena, kad dar padirbėjus gal pavysim. Tad įvanu ir vėl kiem šeštas. Jau kaip ir kolegams sakė, jau nervavo. Aš jį pilnai suprantu, kai jis nori būti kažkur prieki ir jis dalyvauti atryvę. Bet kaip ir minėjau, jeigu tai komandinė, matai, kad komanda dirba, tai vienu geriau tikrai nelysti ir nediskurbinti, ne darbo, kaip toks komandos darbo. Jie tik vejasi, jų užduotis vytis, tai jeigu tai deda pastangų, tai tiesiog nesimaišyti iš komandos, nes, nu, o jeigu atvažiavai čia trečio numerį būt, tai tada turi prastukti tą pačią vertuškę. Bet jisai to tikrai nedarys, tai aš jau tikrai mačiau ne pirmą kartą. Tai reikės čia jį truputį aplenkti. Viskas gerai, aš ne, taip pat kaip. No hard feelings. Bet tai yra tiesiog atlikai kitos komandos narys, o čia pirmas galiu pašaunęs savo pasimėtų.
tas 57 tikrai ir lietuškai moka, ir latvis ir patyręs. O 46 nu, vis vėl jisai nori įsitrinti čia į tą priftą, sakau, truputį. Nu, šiam. Tas alkūnė truputį paliečiau. Parodydamas, kad čia mano ratas ir kad jis nelįstų į tą darbą, nes jis tiesiog nedirba. Kad jis suprastų, kad nu, nėra čia dabar tolko jam važiuoti tą patį priekį, nes mes dar čia kažką bandom bytis. Ir sakė, Paulius nori pamatyti, ką mes šiaip taip bandėm dirbti, nes ir koks jam sakė. 30 sekundžių, 40 sekundžių jie pabėgė, o du vyrus. Pirmo diviziono su comebackinti, kaip ir minėjau, jau gavosi vidurkis varžybų 43, tai čia mes, Jesus, 45 darom, čia matematiškai turbūt 45 vidurkį laikant, nu, labai lietai mes juos susigražintume į savo grupę. Tai aš jau pradedu tuo abejoti, kad čia mes susigražinsim ir, nu, tiesiog logiškai mąstant, jie tiesiog yra per stiprus dalyviai, iš kurių neveltų, jie važiuoja tam pirmom diviziono. Ir tikrai jie ten gali suvažiuoti į geras varžybas. Ir ne, tai mes važiuojam B divizioną. Kaip ir viskas logiška pagal pieno turės tą reitingą. Ir čia man gal sakau, jau gal nebevažiuokim, jau viskas paleidom. Tegu kiti dirba, jeigu yra dar norinčių dirbti. Nu, tai aš kokiam šeštą noriu įtrėti. Tai aš jau čia praradau tą mažą rusenusią viltį. Ir kažkaip reikėtų vertinti, kad nu ką, okei, nuvažiavo dvi pirmos vietos, nes yra V30 ir V30, aš kažkaip žinojau, tai aš nutariau ką, čia slysti žemyn ir palsėti. Ir čia ką, baigėsi 8 ratas galas. Ja, 8 ratas, aš sakau, ką, slysti žemyn. Ką, baigime, kaip suprantu, 8 ratus. Aš sakau, aš jau pats viltį čia praradau ir tikrai nemanau, kad čia mes juos susigražinsim, tai reikia kažką galvoti naujo. Mano asmeninis tikslas, o čia dar prigulau kaklą parodau, kad nereikėtų tų vatų čia dėti ir vytis, bet blamo tarpą žiūrį, vis tiek čia reikėjo paminti. Nedarėdėjau taip, kaip norėjau iš inercijos labai jau su savo svoriu. Bet ką, reikia dabar kažką galvoti naujo, nes pirmos vietos nuvažiavo. V3 ir V3, aš iš V3. Draugas, kuo skinkys V3. Kažką dabar reikia galvoti naujai. Skinkys, tai sorry, meskis sako, gerai, šaudykit po du, paskui patvers, o tai paskui pažiūrėsim, ar tai mums pavyks. Na, čia veteranas, 54 VPM, berods skinkio komandos draugas, 57 numeris Latvijas, irgi jau padirbėjo savo ir grįžto žemyn. Penktą kartą pasikartosiu, kad tikrai fainos varžybos. Tikiuosi, kitais metais surinksim čia daugiau žmonių, parinks gal ne tokį ilgą savaitgalį, kur tikrai susirinks mūsų, nežinau, 50 ar 60, 80 žmonių ir tikrai smagu laiką apturėsim ir bendrą nuotrauką pasidarysim su Novardas, ką mes aš kai pasidarėm. Ir tikrai malonu su to pačiu Novardasku šiek tiek pasisveikinti, pasibendrauti, tai nepraleiskit šanso lentininkai kitais metais. Na, ką mes skys, eina, šaunam vieną vėl. Gal mes jis labai puikiai daro, atrodo jam nereikėtų ne, va 50, jis čia turi tik 2-3 konkurentus, bet nėra čia ko tinginiauti, atvažiavai varžybas, tai ir darai varžybas, tai va, mes jis daro, bet va Dainis Simonavičius irgi trukteli paskui, ką kaip ir nereikėtų daryti, kaip komandos draugui. Nu bet tiesiog kartais būna noras didesnis už tų fiziologinį mąstymą. Ir kartais tai pavyksta, kad komandos draugą pasivė ir, aišku, finale atsiveža visą grupę. Tai čia ne fainiai momentas, turbūt mano buvo, kaip komandos draugams. Bet, kaip ir būna, galvoju, tikėsiu sprintą padarys ir gal, pavyzdžiui, du galo man nuvažiuos, nes kai su Manavičiu, bet pamatom, mes jau tarsi gražinam ir visi viskas toliau ir vietoje.
Bet sakau, galvoju, čia kažką reiktų galvoti ir keisti. Mano galvos, nu tai ką, gerti, gaivintis ir laukti sprinto, finišo. Nes aš tikrai nenoriu nuvažiuoti ir nemanau, kad atsilaikyčiau nuvažiuoti laikant ten virš 40. Mano vienintelis, pavadinkim, stiprybė kažkoks vidutiniškas tas sprintas, kurį kažkiek šiek tiek moku geriau, bet irgi nelauksime, tai čia irgi matau, tai jisai užkanda. Aš atsigeriu. Visi jau gal supratom ir mus orinom, kad jau ramu ir paleidžiam, susitaikėm tuos nugalėtojus dviejų grupių amžiaus. O ką mes pasitenkinsim, vis tiek dar čia yra dėl ko kovoti, sidabras, bronza. Posūkis čia ramiai vanduo važiuoti, čia nėra kur čia dabar drąsytis ir čia niekas niekur nenuvažiuos. Visi veidai matyti, va, klaipėdėtis čia, klaipėdėtis, tikrai žinau dabar, klaipėdėtis yra lapyka. Ir ką, visi jau pajėdėti. Tai sakau, va, Audriau su Vidmantu, ką, bandykit dviesę šaut. O mes kisvaro, tai irgi varyk, sakau, Audriau, šaukant. Nu ir čia, ir dar mūsų Karolis šauka, ir nesusipratimas, kad Daginas Karolis irgi nori važiuoti kartu, ir jis paskui savo grupę visą traukė, ir truputį gavo velnių nuo manęs ir nuo mūsų, bet, nu, faktas yra tas, kad žmogus pirmą kartą dalyvauja plento varžybose šį sezoną, tai nesupranta šitų plonybių, tai pavadinkim, niuansėlių, tai aišku, kad jam reikia nieko nedaryti, tiesiog imituoti, kad jis mina ir paleisti va tą kažkokį sprintą ir gal galimai būsimą pabėgimą, o jis ką padarė, irgi norėjo į tą patį pabėgimą, tai finalę įsuko ir visą grupę, tiesiog nusivežė paskui save. Bet negali pykti, žmogus pirmoji metai mokinasi, tai tikrai yra ką čia išmokti to, tas paprastas sprintas, paprastas varžybos, bet tikrai yra tų subtilybių tam plente. Ir tikiuosi kažką išmoksite ir mėgėjai, ir gal jaunimas kažką išgirsite, kaip nereikia tai ten, o aš jau, pavyzdžiui, irgi negerai darau. Tarpa palikęs bet kokį. Per didelį. Be, žinau, kad su savo posūkiu aš jau privažiuosiu tuo ir be jokių pastangų. Ir čia esu. Audriukas irgi nepatenkintas, mažiuoja ranką, kas nefainai, kad komandos draugas. Pasirė, bet yra kaip yra. Mokslo šaknys karčios, kaip ten sako. Lemas patarlės čia išpasakosi. O, 43 veteranas. Irgi laikosi, kaip, kas yra nuostabu, 43. Bandau pažiūrėti, kas čia toks Laucis Tautvydas. Buvo 50. Na, šaunu. Aš norėčiau irgi dar minti. Virš 50, turėdamas šitaip smagiai su jaunimu, kaip jisai čia taip būna. Aišku, nuodžiu, kai mes kis dar atakas daryti virš 50 būna. Kas yra man labai labai žavu, kai tokio amžiaus vyrai moteris važiuoja varžybose. Ką, Vidma dar čia šoka susirinkti, kas ten. Arūno, raudonas kojas, futbolisto kojas. Galima, ne, Arūno biškiai, Vincent PTB, aš žinau, kad čia Arūno garvežiukas labai geras, galima atsisėsti. Pasimėgau karūnį savo garvežiškom kojom. Ir mano turbūt didesnė dar kojas, ne. Aš čia ką privažiuosiu, sakysiu, kad man buvo lygiai kaip jūs. Kad, ai, čia ką mažiau, kai sakau. Kai jis negaudžiu savo, jis kažkaip vis tiek nelabai supranta, tai pavažiai buvo dar geriau paaiškinti. Jis buvo dabar tiesiog sėdėk ir ant kitą man ratų ir negaudžiu tik komandžiok. Čia truputį apsikeičiam žodžiais ir Vilenauskas truputį juokiasi, kad taip yra, bet ne taip yra. Arūnas. Bet viskas gerai, išmoksim Karolį.
Nu, Vilmaras, iš jų dabar nepasirodė po kiek laiko ekranuose, pavadink mano kamerą. Visai ramiai, kai pavasi, sėdėjo, nes irgi turbūt laukia sprinto, laukia finišo, nes kur čia toliau nuvažiuoti nėra tikslo ir kur. Žino, kad niekas šiandien nenuvažiuos, tai savo ramiai ant rato sudėjęs ir taupas. Parodom, kad iš patirties irgi didelės sukauptos važiuoja ir per reikalo nešaudo batų į orą, kaip aš sakau. Nes tikrai daug kas batų turi, šaudyti batų gali, bet in the end of the day reikia paskaičiuoti protingai, kur juos ištaškyti, iššaudyti tos batus, o ne tiesiog bet kur į orą. Na, aš čia nešaudo batų, nebijau, kad čia labai rami. Tiesiog pasiūlau kolegam Karoliui ir Vidmantui pabandyti ką, dviesią nuvažiuoti į atakėlę. Nes Vidmantas tikrai sako, norėčiau pabandyti. Pavažiuoti tą ataką, pasibandyti kaip kas yra. Tai čia tik primenu, Meskis man pasakė, sako, ką, bandyk po du šaudyti. Mūsų yra penki, tai po du žmonės bandyti ir atako. Tai aš jiems paragavau, davant, važiuokit, bet jie kažkaip taip ir čia dabar spaus, man atrodo, Vidmantą. Tai nelabai čia ir kažkur jie dar nuvažiuos. Ir jau, ką, varžybos į antrą pusę nukeliavo. Esam 10 ratą pabaigoje, jei gerai atsimam. Pagal laiką čia buvo daug prisiminti, kaip dar nemokau užsidėti čia kiek kilometrų nuvažiuoti, bet apie 10 ratas, nes 20 minutę matau vaigoje. Ir čia žiūriu. Audijus šaukia, ojoja, komandas narys. Duok raktus mašinas, nes pas mus mašinai raktai vienintelį atvažiavimą, aišku, mašinos raktai pas mane, o išsitraukiu. Ir jam perdalės jam pro kolos. Jis jau gerai palaukė ratą, nuleido, pasiėmė raktą ir važiuoja dabar pasikeisti savo galinį ratą į mašiną ir pagal taisyklės tai gali padaryti. Ir tada sakė, privažiavo prie starto finišo tiesiosios ir pamatysime kitam rate. Pasikeitė sėkmingai ratais ir toliau pratęs varžybas, įsiliejęs į šitą kūrinę grupę. Tai kokios yra taisyklės. Tai aš jau čia pačiam gale, paskutinio numeriu sėdžiu, o Romanas sėdė. Drąsiau Romanui tą priekį. Irgi daug sportuojantis dviratas, dažnai pasikalbam Kaune. Tai gali minti stipriai ir ilgai. Tiesiog bijo per daug tų kontaktų, tų posūkių. Tai sėkmingai važiuoja gale, saugiai užtikrintai. Nu, man labai sunku tam gale važiuoti. Turbūt sunkiausia pozicija, kurioje gali važiuoti, yra gale. Daugiausiai vatų ir taškai. Na ir ką, mes čia tokie. Pusiau nusiraminę, pusiau aprimę. Kaip ir minėjau, čia niekas niekur nenuvažiuoti, bet kažkas dar bandys. Jeigu turbūt tai nebus Meskys. Bet aš tai čia susitakęs ir tikrai jau skaičiuoju kilometras ir žartus iki finišo, kada čia tas finišas bus, nes aš įsitikinęs, kad jau niekas nenuvažiuos. O jeigu ir kažkas nuvažiuos, tai mes tikrai susirinksime ir nes visi dabar jau to pačio nori, laukia to pačio finišo. Ir tikrai mano galvoje, kad čia niekas niekur nebenuvažiuos, tai aš čia bandau dabar jau atsikvėpuoti, atsigaivinti, atsigauti kiek įmanoma. Kiek leisi, aš kaip varžovai. Bet kaip ir sakiau, labai smagu, visi tinkamai jauriai saugiai. Kažkokių taktumų barnių nieko nėra. Aš pavadinau taip kokią skaistyklą mūsų šitas varžybas Kauno. Kur apie 20-30 žmonių irgi susirenka. Bet aišku, čia eismas uždarytas, saugumas, kaip minėjau, yra tikrai aukštos klasės. Mašinas niekur nebuvo sumaišę mums nieko. Tai tikrai 10 balų organizatoriams už saugumą.
už trasą tą pačią. Tikrai įdomios varžybos, verta buvo važiuoti pasakmanį, pasivaržyti su kitais. Nes vėlgi skaistiklą yra skaistiklą, mes jau atsivažinėjo tam Kaune su to skaistiklose. O Vilničiai sakė, kai kuriems tai buvo tiesiog per toli ta šilalė nuo Vilnius. Išlepia Vilničiai, atvažiuokit kitais metais į šilalę, į varžybas. Nieko pareklamosim labiau, Ramūnai, su tavo iniciatyva, su mūsų YouTube'ais šitais visais. Ir čia poskio tas kemšiasas biškiai už langsto, truputį turim bilėti. Ir tas mano planas nuėnu per nik, nes čia vėl turiu stoti truputį ir dadėtų vatų, nes ko ir nenorėjau tai daryti, o tiesiog norėjau ramiai atsikipuoti, nes ir vėl čia žiūriu tarpas. Ir aš šią darbą turiu dabar irgi kažkaip įstinėti, noriu pasilenkti, o net brazdą matau, tai reiškia, jau labai pasilenkiau. Nu, nenoriu čia 50 km per valandą laikyti šitoje vietoje. Ar daugiau dar čia būna 50 km, bet čia tarpą padarė, buvo, ai, kažkas iš galvo žuvęs. A, Arūnas. Jo, Arūnai, pavės gal. Turi, jis tikrai parako, tai nenorėjau to tarpą pats atrinėti, nes tikrai žinau, kad dar panašu vyrą paskinu ir ką matome vėl čia tas. B diviziono standartas, 20 sekundžių kažkoks užtempimas ir atleidimas. Ir per daug čia nieko nebūna. Ta poskaičiai labai blogai įmu iš vidinės trajektorijos, bet čia kol kas neįmu į plautį šito dalyko. Nu ir ką, čia labai įdomu, kiek tų ratų liko, nes nu tikrai jau čia. Į pabaigą varžybos, nes spidometrą visi turim spidikus ir matom į kilometrą ir valandą, bet tokia kaip būna lengva komitė ir nesirentuoja. Ir vėl mes keis atakuoja, nu ir stebinas mus. Nu galvoju, kur šiandien važiuot, bet jisai potingai irgi daro, o grupai gal ir paleis ir nieko čia nelauks, ačiū, kelintą kartą įsivaro. O gal šoks antras žmogus ir dviesiai jie taip nuvažiuos ir pasidalins savo podimą, tai 10 balų jam už bandymus, už varžybų, dar tokius atakavimus. Bet matau, kad jie kažkur į niekur. Nes tikrai jau norim pabėgti, reikia bent jau dviese, trise tai padaryti, bet ką, negali žinot, kas įvyks, tai skaus 10 balų jam už tai. Širgi tavo man gyvenuosi čia. Kartos pasikeisiu. Aišku, buvo turbūt blogiausių vietų įmanomų ant dobių. Čia turbūt keletą dobelių buvo. Bet overall tas atrasa saugiu. Nu, jau čia prie tik ratų, jau čia matai, kaip kas važiuoja ir žinai, kokias trajektorijas ima. Tai tas irgi vėl lengviau, visus šulinius jau čia turbūt vos nemintinai iš kalės būnai. Va, rodo ten lentelį, kiek ratų likė, bet kai iš ten jos. Nematau, neįsivaizduoju. O, komandos draugas, Audrius Kinkys pasikeitęs ratą, vat kaip matote. O, grįžo. Pasitėriausiu, kaip jis. Aišku, jis visai gerai viskas. Ir toliau galim lenktyniau. Tai sako, jam toks pačiam buvo toks. Nepagarba, va, atrodo palisėjus porą ratų, pasikirti tą ratą ir dabar ką, šiandien šaltą taką, sako, lemba, vieną ratą ramai pavažiuosi. Nu ir čia mano komandos du karoliai priekyje ir aš kažkaip jiems pareigosiu, ką jūs ten darot, nes tolko tikslo darbuotis ten priekyje visiškai dabar nebėra. Tie du, nes ir pamiršo mane, Paulius Lelekauskas su Mariu Žaleskiu, jie dalinasi pirmą, antrą, bet abu yra skirtingos amžiaus grupės, tai bus pirmas viena amžiaus grupė, kitas kitoje. Bet jau jie ten pusantros minutės ar dvi ten sakė, net minutės jau mums užkrovė, mes jūs net pamiršę čia, iš tikrųjų, kad jie tokie nuvažiavę pirmas divizionas stiprus vyrai ir tiem dviem savo komandos nariams. Kažkaip ir šūkaliau, nu, ką ten jūs dirbat ir kam jūs ten dirbat. Kokiu tikslu? Jokiu, nes tiesiog. Paskys dabar to, kur nuvažiavęs, galima paleisti.
pasižiūrėti, kaip kas, gal bus įdomu, bet jie, vat, 30 mečiai, tai jie dar šviežiai iškirti, tai 30 mečiai dar turi jėgų ir tempia tą visą grupę. O aš kaip ir sakiau, čia dabar skaičiuoju, kad čia liko gal du ratai, vat, audios, visai pasakyti, sakau, kiek ratų, keturi, sakau, lemu, kažkaip galvo daug. Nu, bet keturi, sako, jisai ten 14, ir dabar kai važiuosim, galvoju tą taipinį, ir pasiaiškinsim, kiek čia tų ratų liko mes. Dažnai, vat, tokiuose daug kai ratų yra, tiesiog nežinai, kiek lentas tai. Nu, Valagos Valova ir bando šauti. Ir komandžiau, kai jo nesivyti. Rimukas, berosiu, kaip jį vadina, Rimas. Pažiūrim. Valagos, Valagos. Ai, ne, Soriukas, Knieža Prana. Pranas. Ten šovė. Nu ir vėl čia tas užtempimas. Aš čia nelabai noriu darbai savo žiūrėti, jis kam trečias veteranas. Tai jau suprantu, kad aš esu užpakalį grupę. Jeigu pamatau šį gardinybę. Bet čia toksai užtempimas, nu ir ką, B lygis. 10 sekundžių ir tu tada jau riedam. Smagiai. Bet tikrai. Sipotai tos bėgi lygis, bet labai man smagu. Ir iš be lygio planu, nenoriu nieko reikti. Nors nedaug tų taškų trūksta iki A lygio ir tikrai tam A lygiai, ką aš ten veikčiau. Ta plona linija tarp pirmo ir B diviziono, kai kuriems plaukiantys, o tarp mano komandžiokų ir Dainiui Simonavičiui. Toks dar nefainas dalykas, nes tu esi kaip ir fainai ir geras tam B lygiai, o pirmam divizione tiesiog. Per lėtas. Tai kažkokias išlygas, aišku, reiktų padaryti B40 dalyvams, nes, na, būkim bėdė, bet teisingi, tai B40 vis tiek, tiek laiko negali skirti ten sportam ir tiek neturi pastumti, kažkokiu, B30 gali turėti. Nu, va, čia sakau, Karolė, niekur nevažiuoja, negdinas greičio, bet čia jiems griežčiau pasakau, paleiskit, kiti vejasi, vadinu. Vidmantis, nelėk, nevažiuok, nu, kad ir turi jėgų. Bet dabar tu ateis visi iš šono, dabar jau ką, nėra ką daryti, sėsti reikia. Tai truputį tokių taktinių dalykų, gal manau, pramokom, gal čia kažkas pamatys irgi. Šimčiom radus ir gal, galiam, ar padarysiu biškį tarpelį, biškį pasprintavau, nors pamažu, kad čia saugotas reikia ir aš šitą pausį, tai čia su pagreičiu greit palėkiu, net neminu aš čia šitą vietą. Didelio svorio. Asmu, esu. Nu ir ką? Važiuojame į paskutinį ratą. Jeigu čia gerai pasakė, o Darius, kad liko ratas, nu, šitas pranešėjas. Kas liko, galvoju, čia irgi reikia pasitiksinti, kiek tų ratų liko, nes tikrai nebesupranti, kaip pavažiuoti 15, 14, 12 ratų tų, ir nebesorientuoju, kintas ratas, čia dabar visi ir tiksinamas kintas ratas. Pasižiūrėjus pedometrą, kažkas 42 km, o tai čia liko labai nedaug, tai pasinis ratas, tai čia. Taip ir pasišneikės, ką reikia sprintuoti dabar. Tai apsikalbom, kad čia, ką jau, paskutinį ratą važiuojam ir sprintas bus. Po šito rato. Nes pasakė, kad bus kiek varžybos 45 km, nors, aišku, nusipėse buvo apie 60, bet prieš pat startą pasakė, kad bus 45 km, ten 3 ratai, tai nusipėkau, kiek važiuoti 45 km, o tų ratų net. Net neįsivaizduoju, čia kelintas ratas varžybos, tikrai neskaičiuoju ten jų, nes rūpiu, kaip ratą nepaleisti, nu tai ką, bandyti atsikaipuoti ir užfinišuoti. Ir galvoju, kad reikėtų, kas man padėtų į finišą truputį išvažiuoti.
nesam labai daug čia treniravęsi tokių išvežimų ir panašiai, tai žinau, kad su Vidmantu Baniu, koks Vidmanto numeris čia, 53, ne, 53, esam skaitylo šiek tiek tokį bandę, tai aš jį pasikalbinsiu. Po pakartom, kaip skaitylo važiavom kažkada, kad jis mane ant ratų vežtų ir į sprintą. Bet esant tai vieną kartą tą bandę, tai neteiskit, tikrai not perfect, tiesiog bandymą. Ir aš šiaip visą laiką klausiu Vidmantai, ar tu atsimeni, ar tu padarysi taip, taip jisai, bet žiūriu, jis varo toliau ir gaudo, ok, galvoju, nieko aš dar jį pasigausiu. Dar nemažai čia palato liko. Ir čia tą pabaigimą sugausim, bet Arūnas čia Čepauskas ten su kažkuriu, kai atsimenu visai neblogai, čia nušovė ir nuvažiavo tokį, kaip galima sakyti, netikėtą šuvį, galvoju, nu ką, čia sprintas, bet galvoju, tikrai čia mes susirinksim, kas čia matot, 50 metrų. Ir tikrai dažnai nieks nebenori paleisti čia, kai likus pusė rato ir sprintas varžovų. Aš čia dabar, aišku, ramiai savo ratą pasėdėsiu, o su 54, tai patyręs irgi važiuotojas veteranas. Ir čia savo ramiai įsuksim į posūkį. Ir ką, reikia šokti man ant savo rato. Vidmantas, kur mano Vidmantas, nes jis mane kaip ir planuoja išvežti. 50, nu ką, aš jau ant rato jam ir duodu, tai žinoti, kad aš jau ant jo rato esu. Kaip po Vidma, pirmin drąsuolį. Bet, ką, tiek, kas čia, prieš paskutinis posūkis. Jau, du posūkiai belieka iki finišo tiesiausios, čia vienas iš paskutinių, prieš paskutinis bus. Tada tai jau ilgai matyta nuokalnį, nusivylimas toks, pavadinkim. Ir čia galima išorinį ralį daug greičiau ateiti ir drąsiau nebijoti, čia laivas lengvai išsimti, o vietas mėtas lieka dar čia didesniam greičiu, va. Sėdžiu vienu ten ratu visai, aš čia žiūriu, kad čia visai patogiai mes esam. Paskutinis ratas dar čia pasiklausė Simonavičius, jo, sprintas savo meskys, pasisodins, aišku, Simonavičius, sakau, stebėti reikia balamanus. Nes meskys dažnai išvažo Dainių, kiek atsimenu, tai... Nu, mes čia visai gerai pozicijos su Vidmantu. Bet va, meskys matau patraukė, jis kinkai varys, sakau, Vidmantai, ir... Truputį čia mes prafilmavom, pramėgojom. Ir va, pagal principą turėtų Vidmą per šoną truputį eiti, kad vežti, bet... Čia toks pusiau išvežimas buvo su va, Vėlinauskas nušauna į sprintą, tai... Čia norėjau, aišku, kaip reikaut ir patarinėti, bet tiesiog turėjau aukščiau būti Vidma, kad mane geriau išvežtų, nes ir čia einam į tą sprintą. Paskutinis posūkis ir aš taip jau skaniai atsvažiavau paskui Vidmantą, jis šiaip gerai išvežo. Bet taip čia truputį rizginiai užsispaudė, ir čia man dabar kaip ir spaudės. Eina vyrai, nu, bet va, mano išvežėjas dar čia sprintuoja, tai aišku, nelabai šiai išvežė, bet ir ką, apsilenkė, nu ir ką, finišas. Bet pasako, vyrai, dar ne finišas, važiuokit du ratus. Ne, velnio, aš jau galvoju, čia aš finišavau ir aš čia pasibaigė mano varžybos, nes, nu, tikrai, nebevažiuosiu dviejų ratų, nes kažkas susimaišė, kažkas ką, bet in the end duosi prizus ir šito sprinto, kas buvo prizininkai, tai Repšys Berods, antras buvo V30, o Vidmantas, kuris mane išvežė, kabūdėse. Trečias, tai aš irgi savo komandai nesamai, čia dviejų ratų dabar nevažiuosim, jau irgi dabar čia kitus susirinko ir dar bandys irgi tos ratus važiuoti, nu. Nu, galvas toks nesusipratimas, bet kaip yra šitas su Ramūnu sutarta, sakė, visus gerai apdovanojom ir tikrai smagu buvo sudalyvauti varžybose. Teisėčiai privažiuoja ir greitoji pasirodo. Tai ką, laikykit kardaną ir iki. Iki.